Gerą vakarą. LFF stadionas jūsų ekranuose ir šiandien čia stebėsime dar vieneres. Hegelman LFF taurės antrojo etapo rungtynės ir jūsų ekranuose būtent šios dienos varžovai. 16-asis Matas Ramanauskas, 18-asis Dominykas Barauskas, čia toks bandymas ir Lukas Paukštė. Šį sezoną vieną įvartį ir viena ryškesnių asmenybių aikštės viduryje ir iškart po Brizolos traumos Romanovski. Atlieka smūgį virš vartų. Vieną prieš kur kas jaunesnį savo varžovą, Kiškevičių. Šešplaukis, perdamas į baudos aikštelę, čia galimybė ir smūgis šalia vartų. Ir vienas nulis, Paulauskas. Kytis Paulauskas po šio standarto nukreipia kamuolį į vartus galvą. Na, reikia žiūrėti pakartojimą, kasgi čia nutiko. Barauskas išmušė kamuolį ten Sadauskas. Romanovski bando tarp kelių varžovų ir galiausiai Romanovski muša įvartį 1-1. Oi, kaip išsivartė ten toje situacijoje Daniel Romanovski. Ir 69 minutė šiauliečiai demonstruoja, kad taurė yra visai kas kita negu OptiBet lyga. Dar kartą ši situacija tarp kelių varžovų, nu čia ir sėkmės šiek tiek prisidėjo. Tik dabar turi galimybę kažką pavojingo nuveikti Bilonogas ir buvo labai arti to. Gyčių Paulausko, aišku. Ir vėlgi čia buvo arti. Pirmose etapuose laukė lengvesni varžovai, jie buvo įveikti. Vėliau prieš Babrungo buvo pralaimėta po 11 metrų baudinių serijos. Lukas. Kurį laiką minėjau, nerungtyniavo dėl traumos, o 11 metrų baudinys yra fiksuojamas. 90-oji rungtynių minutė. Ir 2-1. Kampo atspėja Lukas Paukštė, o Lukasas Diesas gaus kortelę, bet įvartis, aišku, yra vertas to. Viskas. Vilniaus riteriai triumfuoja ir laimi šias rungtynes 2-1, keliauja į aštuntfinalį.